Labas rytas, antradienis. O pikė nemieg, o mamikė kažkur sniegiuką kas. Tik dava nesimat. Suklydau, šluoji. Ne, katins, bet laukia labai gražiai sninga. O. Sako, labai noriu sniegą kasti. Sakau, kas, jeigu yra noras. Išsiveriam putros. O kas yra žinoma apie putrą? Sriuba iš miltų ar kruopų. Putros pavalgęs, šieno nepjausi. Putros pavalgęs, sniego nekasi. Tai va, Vilė nevalgė putros, sniega kasa. Ji tikrai kasa. Kol mes susiruošėm košę valgyt, Vilė baigė nukast kiemą. A ne, pupita, ką? Rudenį mano psichinė sveikata tokia šūdina buvo, kad... Nu nežinau, į kiekvieną komentarą reaguodavau va taip, va kaip davo Melisa. Tai, bet aš atradau šitą. Lemba, šitas žiauriai gerai veikia. Tai kažkaip nusispjaut ant ir hujovų komentarų ir šiaip gyvenimas gražesnis. Mes su Melisa pavalgėm. Vilė vis dar kasa sniegą. Įkelsiu antrą dalį Maltos kelionės. Taip, Vilė čia. Pirsas buksavimo sistema išsijungė svarą. Pupikė supakuota. Lekiam iki miščiuko. A ne? Labas rytas. Laukia -6. Truputį pasnigo per naktį. Tai va, per kalėdas turėsim sniego. Kadangi važiuojam, pašnekėsim. Papliurpsim. Tai mes šitą turinį jau kartuosimės trečią kartą turbūt, kuriam labiau šį kartą dėl savęs, ne dėl sekėjų. Tai... Kam dabar neįdomu mus žiūrėti, įsijunkit, kai bus pavasaris ir šilta, tada grįšim prie molinuką. Būtent. Bent jau planuojam. Taip. Vitaminus taip pat vartojam irgi ne dėl pardavimo, nes jau 2 metai vartojam ir mes tikrai jaučiam... Jaučiam... Poveikį. Jis pasikeitė. Jo. Ir... Aš dalinuosiu visko, kas man patinka. Taip pat ir ten tą aprangą, nes man už ją irgi nemoka. Nes ambasadorė dar man tapti yra... Toli. Toli gražu. Toliau buvau pasidalinus ten kava, kur galima nemokamai laimėti, tai ten iš vis ant durniaus suradau. Da kažką pasidalinus, nu, dalinuosi tai, kas man patinka ir atsiminčiau ir galbūt kitiem pravers. Ir plus, tai yra mūsų gyvenimas, o ne kūryba. Gyvenimas visą laiką yra toks... Nuobodus. Nu, toksai... dažniausiai pastovus, retai toks vau. Wow. Būtent. Ir... Kartais vau wow ir daug pastovumo. Ir Vilė dar gavo pasiūlymą, nu kaip ir aš gavau, gal žino tokį irgi iš tinklinio marketingo, tai Monat šampūnai, vaikam šampūnai, tai Vilė dėl to nesutiko ir tai nors... Siūlė ir kad pinigai geri, visa kita, bet Vilės. Žmogus labai nesupiks, bet aš tikiu, kad viduj geriau tvarkyti negu išorė. Čia tas pats kaip supuvusi obolį paauksuot. Nu, turi vidų tvarkytis arba ir vidų ir išorė. Na, bet tik ne išorė. Ir vidu, ir išorė, bet pirma vidus turbūt tvarkingas. Taip. Tai... Nebus vidaus tvarkinga, nebus ir išorės. Būtent. Vilės vertybė nėra išvaizda, kaip pastebėjot, nes jinai špaklius neturi. Aš nenoriu naudoti tą pudrą, nes dažniausiai odas būna be pudras, labai spoguotas ir randai kaip... Kaip būtų kaip mėnulis. Mėnulio krateriai. Nu, mėnulio krateriai. Tai aš tokių nenoriu. Va. Aš geriau rezikiais pasidažysiu, nueisiu pas kokią profesionalę, sumokėsiu pinigus, nereiks kaupti ten tų špaklių. Mano nuomonė tokia. Ačiū, kai išklausėt. Prašom. Klink. Tylžė. Ir ten kažkur ermitazas pasigražinės. Vilė, kada tu būsi ant to stendą? O norėtum. Pasakyk datą. O ką aš ten ant to stendą veikčiau? Ką, aš žinau, reklamuotum dovaną. Klyjuočiau reklamą? Vėl raudona. Tai raudona. Važiuojam
Kur mes važiuojam? Melisai. Pačiupuoti, ne? Čipukai dėti. Čipuką. Važiuoti čipuką. Metų proga, čipuką. Na, tai, bet Vilė net pastebėjo, kokia iš manęs ramybė važiuojant. Tai būdavo pastoviai. O dabar užlinda ten, tai pristabdėjai ir važiuoji toliau, ne? Nu, ne pii. Nu, o būdavo seniau susinervini. O dabar pagalvoju, ko čia nervuotis? Na, vis tik da atsiminsiu, kaip sakei, ten pipsinai, paskiau sustoja, tai pradėjo šnekėti. Šnekėk tu, nes aš pradėsiu isterikuoti, vis tik neleidai šnekėti, pradėjo isterikuoti. Koks buvau toks? Svarbu, kad dabar gerai. Bet tai čia pavyzdžiai. Vaikus išmoka isterikuoti ir patys tam isterikais saugia. Na taip, kol dar samoningumą neįsijungia. Na, da iki kokių 18 da turi tą tokį savo suvokimą. Paskiau jau pradedi savo gyvenimą gyventi ir žiūri, tampi kaip tėvai. Nebent pradedi save pagauti ir auklėti iš naujo. Bet mes dabar tik tais va pradėjom save auklėti. Bet šiaip gerai, kad 19 susipažinom, 19 pradėjom draugaut, viens kitą išauklėjom, persiauklėjom palei savį, susišlifavom. O dabar reiktų 30 metų man vyrą turėti. Daleiskim, jeigu su tavim susipažinčiau, nebesigautų taip. Nebeišsiauklėtumėm vienas kitą turbūt. O atvirumą tai iš vis jau čia nebebūtų. Iš mane turbūt būtų, aš pastoviai buvau atvira. Nemokėjau niekad meluoti. O aš per daug uždars. Dabar jau daraus atviresnis. Jo, Roberts labai mėgsta, ką nors šnekėti. Nu, tai va tas, bet nei vardin, nei kas, bet tu žinai kas ir tu žinok, jeigu nežinosi, būdavo blogai. Bet ta prasme, paduok kokį suktuką, bet jis nepasakys, kad suktuką, paduok tą dalyką, nes tu žinai, ko man reikia. Suktuką, bet tie suktukai yra trys, ar ne? Ir... Ne, iš vis net nežinai, kad suktukas gal kokia, nežinau, siaura pjūklė. Suktukas siaura pjūklė? Nu, ta prasme, arba iš vis nežinai, gal keptuvė kokią tau paduotų. O tu, žodžiu, būdavo tai, būdavo. Turėdavai atspėti, ką jisai galvoj. Na va. Nors jei aš mėgstu pasakoti istoriją, aš savo galvoj matau vizijas ir aš pusę vizijų nedapasakoju ir žmonės nesupranta, ką aš šneku. Arba būna da toks dalykas, kad mano mintis labai peršokiniai šneku ir bam, kitą mintį pradedu šnekėti, žmogus lyg nesupratęs. Va, kokie mes esam. Kaip dujų skirtums balioną, aš čia apie balioną. Tai čia dvacoks Jozitai. Čia Jozita? Jo. O siauritai 28 eurai. Kosmosas. Tai va, atvarėm čia. A ne. Einam. O tu? Kaip mersas stovi? Kokie lietnykai? Tas miesto laiks. O Jėzau, kiklis. Tas miesto laikas yra kažkoks kosmosas. Čia biški tik tai jau žiūri beveik 12. Jo, o da man reikia iki poliklinikos. Iki kitos poliklinikos. Taip. Tai va, apsipirkom Lidlį. Belė kiek žmonių. Na, su kiekvieną dieną, manau, bus ten vis daugiau. Nusipirko, ką norėjau iš Lidlą, tai ležuvė. Roberts iškart, fui, koks baisus. Aš net neėmiau jo, palikau ant kasos. Vilė pasiėmė pati. Normalus tas ležuvis išvertis su majonezu, mums kaip skanu. Nu, man tai širp skrado. Vieną pati iš. Eismas šiuo metu nėra didelis. Nors yra pusė 12. Dabar, kai nebedirbam, pavalgom pusryčius ir pagalvojau, kaip aš anksčiau eidavau į darbą, grįždavau per pietus ir tik per pietus valgydavau apie 1 valandą. Kaip ištverdavau? Dabar suvalgiau kiaušinį ir vynogių ir aš tokia alkana. O mano avižas irgi jau susivirškina. Ieškosim vietos.
varau. Be. Oi, kus gerietis dar duris palaika. Ko laukiam pono tėtės? Iš Lidlą kukurką. Labai toks patogus ilgas. Robertas dar negrįžta. Mergaitė užmiga. Nu, gal jau greit pasirodys. Jau ilgokai jis ten kažkaip taip. Išėja, pliks, visas skubantis. Va. Nu ir ilgai ponas. Net ir mergaitė užlūžo. Važiuok, žmogus sakė, aš įleisit mane. Čia yra Šiaulių bažnė. Reiktų kada ekskursiją pasidaryti, nes nesam dar buvę. Ten eglikė atrodo taip dienos metu. Vilė gyrėsi, oi kaip gražiai kiemą nukasiu, oi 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 oi. O dabar kaip gražiai važiuosiu, ne? Ką? Kokie susiraukus. Ką tu, šildais priešai saulikė? Ha? Moteris siurblys, o vyras pečkurys. Tadam, tadam, tadam. Pupikė padarys apžvalgikė, a ne? Tai yra Lidlinė plaukų kirpimo mašinėlė. Kirpsim plaukus? Ką? Kirpsim? Okei. Okay. Ką prisipirkom? Tai kukurūkų, agurką, kiaulieną, mandarinai. Fu, tas liežuvis, kiaušiniai, vėl kukurūkai. Ir svarbiausia... Svarbiausia arbūzas. Net melisų. Arbūzas. Kadangi Melisa vakar išdaužė 8 kiaušinius, tai bus kiaušinienė? Bus kiaušinienė. Bet tai kaip pagavo jinai tuos visus? Žiūrėk, kas čia tokie? Kiaušinius ir sudaužė. Pum, visą pakuotę. Liučia, Jonai, nori pasikrauti? Noriu. Kaip senai juos valgiau. Dar morkos, pomidoras, gargalis. Kondensovkė, dar pomidors ir banane. Ir Viliai nupirka bandukų, nes labai verkė. Nu, bet buvo viens už 5 eurus, tai ką padarys? Ai, ne, 5 už 1 eurą. Tikiu, aš čia nealus. Tų ličių konsistencija primena grinai kaip midijas arba ten tos jau kriauklės, ne? Tokias. Aha. Viliai tai visai patiko, jinai valgė. Aš taip paragavau vieną, taip nesužavėjo manęs. O Vilė tai damušė jas gerai ten. Bet kaip skanu buvo. Kas? Aštunkojus ar midijas? Viskas. Bleh. Ale, nu, kauliuką kažkaip neatskiriu. Kaip sultis bėga, ne? Duosi papikį. Žiūrėk, ciotskė net čiupt. Na, ne, kaip tas naujos kolis? Ką manai apie Ličią Jonus? Nieko, neišsivėpė, neišspėjo. Pažiūrėsim, kaip pupikė šiandien jausis, nes gavo čipuką nuo meningo koko. Tai gali būti šiandien piktesnė, ne? Mūsų pietus, kiaušinis, pomidoras, paprika, salota. Ir šalia senas rūsys. Kas čia? Kas čia? Nu? Čia yra toks parakas žiaurus, kad wow. Padarysim Silver Krimst reklamą. Kaip blizga. Made in Germanija. Jis pakrautas. Galėsiu nusiskūsti. 100% pakrautas. Kažkas turbūt slepiasi po juo. Nieko. Tiesiog liubdoks. Pakrovėję biškį apkakojau. Taip, čia yra pakrovėjas. Tiesiog įsistato, taip. Gal visai nieko. Kas čia toliau? Tašė. Instrukcijonė. Nu, praverskim. Yra lietuviškis čia. Kas čia?
ant galiukai, žirklės ir pakrovėjas. Eina savo čia visas antgalis, ne antgaliukai, te paliuko. Šukitės. Dar kai kirpaus, nekartą nesišukavau. Bet man kas keščiausia, tai dantukai plastikiniai. Tai va tiek tos apžvalgos. Kai išbandysiu, pasakysiu. O galim ir dabar išbandyti. Mi, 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 mi. Dar į tą šiuką įdėts toks daiktas, kad galėčiau pats apsikirpti save. Va, kame čia šustrumas? Pupti ir kraunas. Baliono reklama. Koks fainas šitas balionas. Išskrenda iš rankų ir eina pasijemti. Jis toks žalias ir toks fainas, net pasijema į ranką. Ir niekur nepabėga. O kas čia? Čia mane protina pranga. Dabar baliono reklama. Taip, šitas balionas. Net patinka vyr prisiukui. Tirsai, paim balioną. Paim balioną. Paim balioną. Irgi žalia. Žalias balionas. Pas fainiausias. Jo. Pastebėjau, užsisakėm aprangą, užsisakėm vitaminus. Ir kaip greitai užsakėm satėję šitaip kurjeriai, siuntėjai. Pasiruošė, kad iki kalėdų gautumėm, tai labai faina, per 2 dienas abu du gausim dalykus. Tai šiandien gausim vitaminus, o rytoj arba poryt aprangą. Šits Roberto mėgstinis yra XS'as iš My Protein'a ir toks švelnutis vidus. Toks ir išorė, ir vidus tokie švelnus. Tai kodėlgi ir moterim neužsisakius XS'ą ar dar kažką iš vyriškų. Labai fainus mėgstukai. O aš vitaminais tikiu vien dėl to, kad mano plaukai gerokai yra atsigavę, negu buvo prieš 2 metus. Ir laisvai galima matyti dabar, kur dėjo maltą, nes maniau, kad visai paliksiu trumpais plaukais, nes vienas iki kirpiklą eidama vis labiau nučirindavo, nes žiauriai šakojos, žiauriai sausėjo. O dabar kaip nieko ir nekeičiau ir viskas labai faina. Plaukam naudoju tik šampūną, kondicionierių ir aliejuką. Aliejuką reiks ieškot naują, nes pasibaigė tas pats smirdantis, kur Robertui sakė. O elipsą nebenaudosiu, nes labai nepatika, nes labai kietint plauką. Kas čia buvo? Galva nukrito. Meliuso, galvo sunkė. Mūsų diena. Robertas pusiau guli ir kažką trolina. Skrolina. Eisiu montuot vidos. Reikia atsigauti iš po miesto. O kada bus arbata su bandelėm? Dabar. Rimtai, einama gerti arbatos, va. Cheers. Laukiu siuntos per Venipaką. Ir žiūriu, jisai Maksimos aikšteliai stovė, ne? A kas dar žinojot, kad Venipaką taip galima sekti? Visai patogu žiūrėt, kur kurjeris važiniai. Bet aš būdama kurjerė tikrai nenorėčiau, kad stebėtų. Nes aš, kai dirbau pašte, mėgdavau kokią valandą laiką pavalgyt, pabūt namie, tada vėl į darbą. Na, kitas tik per 15 minučių susiruošdavau. Bet jeigu su manim būdavai, tai... Bet viskas. Jeigu pataikdavau su Robertu pietus, arba greit Roberts grįžtai, prailgdavo mano pietus. Na, bet nieko. Vis tiek gera laiškinkė buvau, nors ir vėlai pristatydavau laikraščius. Kriaušė. Čia kurjeris. Kažkur savo tikrąją mašinytę paliko. Matos, yra veiklos. Kas čia grįžo? Ką? Ką? Grįžo. Bam. Oho, aš tikėjau su aprangos. Tai tavo apranga bus svarbu. Ai, vėliau užsisakė. Oi, oi, oi. Viens mano, kits tavo. Taip. Ir ką čia užsisakėjai? Vitaminas C geriamas, labai skanus. Labai skanus. O kas, jeigu nereklama? Gerai, uždėkite R. Reklama. Reklama. Tai yra mūsų gyvenimas. Mes tai vartojam ir nežinau, ką pasakyti. Alkoholis yra blogai.
o ne vitaminai. Žiūrėk, alkoholis yra blogai, jei papildai yra gerai, jau. Kodėl žmonių įsitikinimas yra, kad valgant picas, valgant čeburiekus, valgant visą kitą, viskas yra gerai, bet kai naudoji natūralius vitaminus, tai jau čia yra, nežinau, durnizmas. O jeigu da valgai grikius, tai iš vis badmėtis, kaip tai yra, badas, nu. Tai va, Vilė dar datulį užsisakė, nes buvo nuolaida. Ir mes tai gaunam 50% pigiau, nes mes palaukiam akcijų. Galiu parodyti. Tas pats sulčių kokteilis tik apelsinų skonio. Nori? Einu išbandysiu. Čia yra milimetrai surašyti. Šitas traukinėjasi, kai pasuki. Pup. Nežinau, ar skustukus benaudosiu, kai tą daiktą dabar turėsiu. Aišku, Vilė pyks, nes ne iki galo jis nuskutau. Kol nusiskutau, 2% sunaudojau. Kaip už 20 eurų, tai žiūri gera žoliapjevė. Blamba, čia ir Vilė mane galės po to apkirpti, ne? Galėsiu paeksperimentuoti. Bet šiaip tokia patogi limpa prie rankos, nedidelė. Imkit tu, ką žiūrėtum. A, nu gerai. Tai dar gal ir vietoj vibratorius galėsim panaudoti. Gerai, to nematė. Popikiai nuo to skiepo nieko gera. Tai dabar apie atvėsusi gūžusias mergaitės. Tai va, bus kučiukai. O čia su cukranin drių cukrum nerafinuotų sumaišiau, todėl toks rudas, pažiūrėsim skonis. Tai bus. O dabar paliksiu, tegul mielės atlieka savo darbą. Ir šį kartą jau 50 gramų mažiau miltų ir sausus su sausais, skystas su skystais sumaišiau ir paskiau užpyliau ant sausų ir išmaišiau ir daug greičiau. Tokiu netikėtu laiku pupikė užmigo. Ką, šiandien viskas gerokai anksčiau, tai vakarą pasiliksiu pasportavimui. Darau pritupimus ir bele koks malonumas. Ta prasme, neturiu palyginimą net. Čia kaip automobilio ratas, jeigu užė guolis, kas esat susidūrę, tai mašinui sėdėti, ui, kaip nesmagu. Tai čia tas pats. Pritupimus darai ir taip tyliai, be jokio traškėjimo sanariai, tai... O turbūt daugiausiai sanarių susivariau, tai 7 metus vis tiek ant trinkelės atvariu ant kelio, tai... Daro savo. Čia pasidėjai koja šau. Ne, kad neišdaužyti grindų. Kol aš treniruojas. Vilė verkia vargšį. Labai skauda. Kam skaukas verkia. Bet jau taip apsivarkus, Vilė. Cibulius pjausto. Vilė kepa cibulius. Bus širneliai. Ir dar grybai. Šitas daiktas. Kaip įneša gyvybės į treniruotę. Duok, patikrėsiu. Dabiški minkštoks, dirbk. Dar kaip sišikčiau. Kokie gražuoliai. Kaip skaniai kučiukai skvėp visi namai. O čia šitų kučiukų motina. Suka minko. O čia jau ir skrunda jie. Vilė sako, iki penktadienio užteks. Marots iki trečiadienio vakaro neužteks. Reik pakavot, nes penktadienį valius. Su tuo aguonpiniu reiks, ane, valgyti. Fui, ne. Kas ne? Ne, kas norės pasidarys, aš tik nedarysiu, man nepatinka. Pagalvojau, aišku, ką daugiau veiksiu čia besukdama, kad mes labai daug dėmesio savo ir savo žodį skyriam tokiem žmonėm, tokiem. Tai norėčiau padėkoti, kurie rašo, mes esam šaunė šeima, kurie parašo, atsiunčia kitas į nuotraukų patys, kaip gyvena, kokias sodybas turi. Tai labai šaunu, kad turim tiek daug tokių sekėjų panašių į mus. Taip, tikrai gerų, normalių žmonių, ne, neiškrypelių. Tai ačiū tiems fainiems žmonėms, kurie palaiko ir jūs labai fainus taip pat. Ir suprantat, kad nemokamas turinys ilgai nesitėsi. Nes mūsų kamera baigėsi jau. Jau
kaip čia pasakius, rodo ožius, tai naujos reiks. Reikia. O kas fainiausia, kad mes jau pradedam turėti klientų, tai va jiem ačiū. Ačiū. Ir kas, nu tikrai faina, kad veikia YouTube'as, taip. Tai va, mes būsimi influenceriai. YouTuberiai. Nu, jau YouTuberiai tai esame, bet influenceriai dar tik būsime. Na, atrodo visai toks įdomus darbas, veikla, pomėgis. Nenori jie būti suvalgyti. Jau. Na, pasiduosim, saka. Ai, na, savo jau. Nors žiauri karšti, bet tai kokia gerulė. 7 vakaro prabudo pupelė. Ir visa laiminga pomėgojus. Pažiūrėsim, kas naktį dėsis, nes tiek išmėgoja. Kaip gražiai nuvalgiai. A, tai kaip aukštai? Lups, nelups. Nelupo. Bet tuoj lups. Įkalam kolageną. Tai, labanakt. Nu, ne vien parodom, kaip geriamės jos piskai. Nu, veikiam, va, kartais išvažiuojam. Kartais įsisirbiam namus. Bet tai čia, susidok save po 5 metų pamatysi, kaip sirbėjai namus, čiūri faina. Gal po 5 metų pasikeis tavo požiūris ir leisi man sirblį jungti prie tavęs? Galbūt. Robotuką, tu prasme. Tai va, vien smagu jau buvo po 2 metų save pamatyti Maltoj, žiauriai smagu. Tai va, vien dėl to verta kurti, kurkit ir jūs, jeigu tik svajojat. Aš Maltoj ten matęs tokie atsipalaidavus, linksmų, dabar jau tokie biškiai susikauščius. Niekam, atsipalaiduosim. Reikia kelionės. Būtinai. Išvažiuosim į kelionę. Į kelionę, vėl, į tie multikai. Labanakt.